vakarą, sveiki atvykę į Panevėžio Kalnapilio areną. Kauno Grūdai pristato rungtynes dėl bronzos apdovanojimų. Panevėžio 7-bet lietkabelis prieš Wolves. Leidžiamės su žagaru ir trys taškai. Žagaras geriau pataikė. Išlieka su kamuliu, jau reikia sprendimų. Parelikas visiškai laisvas, metimas yra tikslus, palikus riešą. Susirema. Inotas, susikūrė varžovai. Susikūrė žmonių pranašumas, galiausiai gera. Bet kabelio rotacija ir neišlaiko kantrybės ir vytis. Žagaro du taškai suprašome. Išimtis Wolves atstovui. Kampai be ručkos yra duona ir sviestas. Čia Gagičiaus du taškai suprašome. Sirvydis. Aldūno užpara. Sirvydis į podos aikštelį ir du taškai su pražanga. Kokie epizodai? Vyriausiasis treneris. Armanas. Nieko nelaukdamas. Šveičia tritaškį ir pataiko. Zona ginasi. Bando apsaugoti turbūt Kozį nuo tiesioginių centravimų. Gagičius puikiai be kamulio paėdo tenais. Džiugas Slavinskas ir deda iš Žagaras. Vėl geras kojų darbas, tiek akim, tiek kūno apgauna Gagičių. 198-osios beje Maldumo rungtynės už Panevėžio klubą, už gimtojo miesto komandą. O čia ir Gediminas Orelikas. Savo laikis perdavimas jam. Puikiai juda be kamulio Minotas ir iškart pelno du taškus. Čia Maldūnas. Gabrielius Maldūnas. Lipkevičius. Komandos kapitono perdavimas nuo žemės. Gerai, kerta po krepšių Maldūnas, pelno du taškus su pražanga. Lietkabelis laimi 18-12. Gerai, juda be kamulio vėl Gagičius ir triuškinantis jo dėjimas. Man žiūrime, ką sugalvos Wolvesai. Kerta po krepšių Saleimonas ir jos skrydis bei du taškai sugėrus kontaktą su pražanga. Jie ir dvi ženklių pranašumą turėjo Wolves, bet... Ispaniškas pikinrolas Oreliku, čia tolimas ir tikslus. Dovė Bičkauskas tritaškis. Bičkauskis. Netikslus jo perdavimas, gražiai ten pamuša dar kartą Žemaitis, pamuša kamuolį Minotui. Ir šio dėjimas iš viršaus, dviem rankom. Atiduotas kamuolys Varnui. Ieškomas Gagičius, šis prieš Minotą, nesumušęs kamuolį, gražiu vesite. Gerai, perskaito ir Lietkabelio suolą ir žiūrovus Kalnapilio arenoje. Žagaras kaip agresyviai prisidengė kūno reliką ir pelno du. Galbūt kiek ir perskubėjo dabar Wolves, bet atstovas. Greitas Sirvydžio metimas iš kampo ir tritaškis yra tikslus. Vienas prieš vieną arba nuskausminti pagarbinės gynybas. Lukevičiaus labai drąsus sprendimas ir metimas yra tikslus. Komandos kapitonas. Po vandens pertraukėlių vadinamasis face cutas iš kampo. Nusimėta kamuolį Gagičius. Kovoja dar vieną kamuolį, puolime Gagičius ir pelno du taškus su pražanga serbas. Tokie metimai sėkmės neatneš Wolvesams. Varnas drąsiai iš toli. Kariniauskas. Geras perdavimas nuo žemės. Puikiai atlieka. Čia skirtumas. Toliau plus 14 Lietkabelio. Perima kamuolį Maldūnas. Perdimas Baldvinu, šis įkūna, pelno du taškus. O lentos. Apkovotas kamuolys puolime, Minotas. Randa žagarą, šis iš kampo yra. Komandas skiria 13. Žaisti lieka mažiau nei 3 minutės. Ir Vėdis į podos aikštelę, persikėlė kamuolį per gynėją. Ir tai yra pabaiga. Pergalingi gestai iš 7-bet Lietkabelio žaidėjų. Sveikina treneriai vieni kitus už tikrai puikią kovingą seriją dėl bronzos. Sveikinimai 7-bet Lietkabeliui ir visai organizacijai su iškovotais bronzos medaliais. 98-87. Palinguos porą kartų Lipkevičius ir kels visi kartu su konfeti. Taip, uždarytas 7-bet Lietkabelio sezonas. Kiek daug jėgų, kiek daug emocijų, kiek daug visko įdėta.